Labas vakaras. Nu, kaip visą laiką sakau, nėra malonesnio jausmo negu būti čempionais. Smagu ypač, kad tai padarėm namuose. Nežinau, rungtynės turbūt jums nelabai įdomios, jos iš viso buvo labai prastos, ypač iš mūsų pusės. Taip kad norėčiau pasveikinti komandą fanų su titulu ir taip pat kažkiek pasigailėt, kad neišėjo Robertui šiandien daugiau sužaisti, nes vis tiek jam tokia svarbi diena. Taip pat norėčiau padėkoti Kaldziui Maskvyčiui, kuris leido paimti paskutinę minutinę pertraukėlę, nors nėra galbūt pats maloniausias jam momentas, bet jis taip labai jau geranoriškai sutiko, taip gavosi bent kažkiek tai laiko žiūrovam paploti Robertui ir padėkoti už tą įspūdingą karjerą, kuris sužaidė. Tikrai reikia jį pasveikinti su viską tą, ką jisai pasiekė. Manau, jis didžiulis pavyzdys yra vaikam, kaip vėlgi nepalūžti sunkiausiais momentais ir tęsti toliau ir bandyti kabintis. Ir tikrai galvoju, tai yra vis dėlto visų laikų geriausiai besiginantis centras Lietuvos krepšinėje, vienas geriausių Europoje. Ką matė, kas iš gynybos pusės, iš cementavimus, sakau, man jisai kaip komandoj, būnant jam komandoj tikrai jautiesi ramus dėl rūbinės, kuris tikrai įneša labai didelį darbą ir žiūri, kad visi eitų į vieną kryptį. Taip kad sveikinam jį, džiaugiamės už jį, džiaugiamės, kad jisai baigė savo karjerą kaip žalgirietis ir tikrai galima įšvęsti labai, labai gerą sezoną. Sakėte, buvo prastos rungtynės. Ar tai, kad visi tikėjosi pergalės ir ta mintis, kad Javtokas pasižais, turėtų dėl to? Ne, jeigu sąžiningai, aš net nežinau, kodėl taip prastai žaidėm. Jeigu imt šitas rungtynės, apie jas šnekėti, jos buvo vienos prasčiausių sezone. Jos buvo nerealiai prastos, visai buvo nevykdomas žaidybinis planas ir taip toliau. Bet atsirado 3 žaidėjai, kurie tikrai tempė komandą ir, sakau, vėlgi yra labai svarbu, kad komandoje yra tokie stiprūs lietuviai su tokiu stipriu charakteriu, kurie tikrai žino šito titulo svarbą, nes jisai mums yra pats svarbiausias. Nesakau, kad užsieniečiai jo nežino, nes jie irgi eilę rungtynių tempė mus, bet šiandien buvo tai Lukas, Paulius ir Edgaras. Ir sakau, norėčiau žiūrėti viską pozityviai, kad ir kaip bebūtų, vis tiek užbaigiam nuostabų sezoną, kurio metu daug žaidėjų tikrai dėjo didelius žingsnius į priekį ir reikia dėl to džiaugtis, kad ir kaip šiandien tos rungtynės gavosi. Gal nervai savo padarė, aš nežinau, gal pasąmoniai kažkokių dalykų yra. Sakau, nėra lengva žaisti jiem, kaip visi irgi galvoja ir šneka, kad atėjo ta diena, kada tu ateini praktiškai turi pasiimti taurę. Gal tas pakišo koją. Sakau, tai vėlgi neieškosim jokių pasiaiškinimų, bet visko būna. Minėjote Luką, Edgarą, Paulių, visi 3 buvo labai svarbus visoje serijai. Aišku, išrinkti vieną yra sunku, bet kurį MVP rinktumėt? Net neįsivaizduoju. Net neįsivaizduoju. Žinau, kad Lukas sužaidė 3 labai geras rungtynės. Sakysim, gerai, kad man nereikia rinkti. Net neįsivaizduočiau, kurį rinkti. Jums asmeniškai kaip jaunam treneriui šitas sezonas ką davė, turint omeny, kad ir ta naujo formato Eurolyga buvo? Nu, davė daugą. Vis tiek, sakau, visą laiką stengiasi ir tikrinti savo idėjas. Tikrai daugiau mažiau likau patenkintas taip, kaip vyrai progresavo. Man davė labai daug, kadangi tikrai pamatai, kad svarbiausia yra charakteris, svarbiausia yra žaidėjų užsivedimas, jų atsidavimas komandos labui. Tai, kaip sakant, visą laiką duoda žymiai daugiau rezultatų negu talentas. tą matėme ir iš Panevėžio pusės, sakysim, šiais metais. Taip kad dabar sunku irgi taip labai greitai apibendrinti, ką man davė, nu, bet tikiuosi, kad patyrimo davė. Ir, nežinau, biški ateičiai tai buvo, kaip sakant, fantastinis dalykas. Finalo serijos pradžioje lankomumo Žalgirio arenos ne pats labiausiai tenkinantis buvo, ar šiandien likot patenkinti tą energiją, kuri buvo iš tribūnų? Ta energija buvo tikrai nebloga, bet daugumo situacijų žiūrovai serga taip, kaip komanda žaidžia, komanda nežaidė šiandien gerai. Paskui vis tiek kažkiek tai jie bandė komandą stumti, tačiau dažniausiai viskas priklauso ir nuo rezultatų, ir nuo žaidimo. Kartais aš nesuprantu, kodėl taip mažai renkasi, nes jeigu imt visą sezoną ir rezultatai buvo geri ir komandos žaidimas buvo neblogas, tai atrodo, turėtų biški daugiau ateiti, bet nežinau. Sunku pasakyti, kodėl. Sakau, ateina birželis, labai daug priklauso nuo oro, kaip jau matėm. Visi galbūt supras, kaip sunku yra išlošti LKL, tik tai kaip tu praloši vieną kartą. Ir tai yra, kaip sakant, nežinau. Žvelgiant į klubo ateitį, kad klubas išlaikytų tą sėkmingą rezultatą, sėkmingą kryptį, kokie pagrindiniai darbai komandos komplektacijų, strategijų, vizijų turėtų būti žengti prieki šią vasarą? Komandos komplektacija vis tiek yra, jinai jau darbai kažkokie tai juda ir sakykime, nežinau, stengsimės eiti į priekį, stengsimės būti atletiškesniais, turim jauną komandą, visi žaidėjai gali eiti į priekį, sakysim, jauną trenerių štabą, jie gali eiti į priekį. Ir aš manau, kad kaip visą laiką, nelabai mes gausim pirmų opcijų, sakysim, tam krepšininkų turgui ar kažką tokio ir, nežinau, stengsimės dirbti daug, kur darbas jau prasidėjo labai senai ir stengsimės, kad jisai toliau vyktų, o paskui jau kaip išeis, sakau. Dabar jau atvykti į 10 Europos komandą yra žymiai didesnis lygis, negu kaip prieš sezoną visi galvojo, kad atvykti į 16 Lietuvos komandą, į 16 Eurolygos komandą. Taip kad, nežinau, žingsniai kažkokie dėti ir įkaiti jais toliau. Ar tai reiškia, kad jūs prisidėsit prie tos komandos augimo ir esate apsisprendęs? Aš galvoju, kad sekančiom dienom mes nuspręsim viską ir bus viskas aiškiau.